Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas ponė G. Ir jūs, ponė G, norite testinių kortų skaitimo pažiūrėti savo situaciją. Taigi ir aš bendru planu apžvelgsiu maždaug į priekį 3 mėnesiams, kaipgi jums, kokios tendencijos nusimato santykiuose, finansuose, na galbūt dar bendravime su artimais žmonėmis, gal šiaip kortos parodys kažkokių tai dar niuansų. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs su savo draugu, su savo nurodytų partneriu pagal stichijas esate neutralūs, todėl puikiai galite gyventi, sutarti, turėdamas kiekvienas savo atskirus interesus, darbus, kažkokius pomėgius, susitarimus ir taip toliau. Žodžiu, galite būti, bendrauti, draugauti, gyventi vienas kitam netrukdydami. Suderinamumas neutralus. Pradėsiu nuo santykių, kaip visa tai atrodo. Galbūt kur yra grėsmės. Jūs kažkodėl tai pati matote, tiksliau nematote santykiuose ateities. Todėl, kad krenta aukos ir tokios pauzės kortos, jūs turite kažką tai aukoti, matyt, bijote turbūt aukoti ir kol kas nesusidėliojate, kol kas tebe strateguojate, tebe mastote, tebe esate sukaustyta, toj pažiūrėsim, kas jūs kausto. Jūs kausto baimės, krenta velnės, jūs baimės ir priklausomybės, kažkur esate įsivėlusi, įsipainiojusi ir todėl sunku planuoti ateitį, santykiuose matyti aiškį ateitį, todėl, kad jau dvi kortos, kurios neleidžia jums laisvai kvėpuoti ir niekur pajudėti, plus velnės duoda baimę, o velnės ir grandinės ir visa to esmė ir prasmė yra, kad jūs turite kažkokius tai įsipareigojimus, priklausomybės, iš kurių negalite išsinarplioti ir pabėgti. Ir jūs tai laiko, ir trukdo, ir kelia baimę. Jūsų jausmai, krenta vyriškis, jums svarbus šitas vyras, krenta imperatorius. Jūsų jausmai yra kažkodėl tai tokie, suprantate, jūs bijote, eina kvailio korta, bijote padaryti kažkokią tai kvailystę ir bijote, kad vėl viskas gali prasidėti iš naujo. Kažkodėl jaučiate, kad, na, tokios baimės jaučiate, kad gali būti pabaiga su to žmogumi, bijote tą žmogų prarasti, bijote kažką tai kvailai padaryti tokio, kad tai nebūtų praraja tarp jūsų ir kad nereiktų vėl santykius kurti nuo nulio. Na, tiesiog pagal tas kortas netgi aš matau, kad jūs jums sunku netgi parodyti visą tam žmogui meilį ir gilius jausmus, todėl, kad jūs kausto kažkokie tai šalia kiti jausmai, kurie užgožia tyrus gražius jausmus, užgožia baimės, užgožia neiškumai, užgožia problemos sukaustimas, nematymas aiškių santykių perspektyvų. Ką jums daryti dėl to visko? Eina kažkokia tai griūtis. Griūtis, kuri eina iš praeities. Aha. Jums reikia sugriauti vieną kartą arba mažinti tą prarają ir pradėti, na, jūs tą turbūt jau ir darote, greunate, mažinate tą prarają, bet sugriauti praeitį ir tos dvigubų žaidimus. Jūs šiek tiek mėginate dabar taip pagal šitą kortą prisitaikyti, draugiškai prisitaikyti, bet ką jums daryti, jums reikia vat greuti. Greuti tai, kas buvo anksčiau ir greuti tą prisitaikylišką elgesį. Kodėl? Viena darbai ir pinigai, nes tai kelia įtampa konfliktus, vėl pinigai, nes tai nėra nuoširdų, tai yra gudravimas. Savotiškai gaunasi, kad jūs visiems gudraujate ir nesate nuoširdis su to žmogumi. Jeigu jūs tam žmogui iki galo visą teisybę pasakytumėte, na, rodo šventikai, kaip išpažinti. Toliau jau eina jisai, jam kaip šventikui, kaip išpažinti, pasakytumėt, toliau eina valdymas.
pasakyti reikia taip ir sakyti po truputėlį taip, kad neprarastumėt visiškai situacijos ir kontrolės. Ir eina magas manipuliatorius. Na, jūs gudriai, gudriai, aišku, reikia gudriai pasakyti, kad išlikti savimi ir kad visa tai, tai reikia per laiką. Neskubiai dozuoti, dozuoti po truputėlį. Kortos visos eina vis tiek neblogos. Jums gali dozuojant, gudriai manipuliuojant, po truputėlį, neprarandant padorumo to žmogaus akise, po truputėlį, mažom dozelėm dozuojant, jam vis pasakyti. Bet pasakyti, kad būtų su pasiteisinimu, kodėl jūs maždaug iki šiol dar to kažko tai slėpėte. Jūs turite gudriai rasti laiką ir pasakyti, bet skubėti nereikia. Laiko jūs dar turite kažkiek ir galite po truputėlį dozuoti tą informaciją. Ką jums tai rezultate santykiuose duos? Kažkokį tai vis tiek apsisaugojimo pasirinkime. Įtampos nervingumo bus. Dėl pinigų žinoma, po vienu stogu. Planai į ateitį. Na vis tiek. Kažką tai reiks pakeisti. Kažką reiks pakeisti. Per laiką ateityje vis tiek situacija turės pasikeisti, taip kaip buvo anksčiau nebus, bus permainos. Ar permainos bus santykiuose? Na, aišku, jeigu jis viską sužinos, aišku, tai yra nemalonu, kas be ko, tai yra barniai įsiskaudinimai, tai yra, na, kaip čia pasakius, apsižodžiavimai, situacijų aiškinimai, įsipokalbiai, kokie čia žmonės įsimaišė, kokie čia pinigai, kokie čia neiškumai, kokios čia paslaptis, kodėl čia buvo nesakyta ir taip toliau ir panašiai, toliau jau eina žmonės, toliau eina ribų brėžimas, teisimas, kodėl taip, o ne kitaip ir ką daryti, galų gale, ką jisai dėl to darys. Aha, eina paslaptis, arba neaišku, ką darys, arba ieškos iš informacijos, kažką tokio jums pasakys, kas nebus labai malonu. Aišku, nuliūs, nebebus taip viskas patogu. Ir kokią įsidėją kažkokią tai turės. Žinote, taip ramiai čia viskas nebus. Aišku, tam žmogui viskas ant širdies dedasi. Ir įtampos bus. Ir tokio neramumo bus. Ir noro padėti bus. Ir priekaištų bus. Ir situacijos narpliojimo bus. Na, kai jis vėl daugiau ir daugiau sužinos. Nerodo tai taip jau ramybės, nieko ramiai nebus, galite ir apsižodžiuoti, ir susipykti, ir patylėti, ir nekalbėti, ir ant širdies neramiai gali būti, bet visos tos problemos, jeigu sužinos, niekas šitaip ramiai, aišku, nepraeis, taip ir neturi praeiti, kadangi problemos didelios ir jų sprendimo būdas nebus ramus, kai jisai sužinos, todėl ir rodo pokalbė apie viską, visaip ir priekaištai, ir pas to nusiraminimai, ir pas to, kai mėginimas galvoti, ar iš visai na tai išspręsti, ir nusivylimas, ir vėl nusiraminimas, ir vėl ieškojimas kažkokių tai žmonių, kaip čia galėtų viską sutvarkyti. Žinote, erzelio mazgas yra. Ką dabar jisai? Žinot, jisai kartais nesupranta, kodėl jūs tai arba nenorit, negirdit, nedarot, nepriimat. Gal todėl, kad jisai pilnai visos informacijos nežino. Ar jis nujaučia, kad jisai nežino.
Jisai nujaučia, kad jūs kažko tai saugotės. Ir jis norėtų sužinoti daugiau ir išsiaiškinti, jeigu yra kažkokios tai problemos. Jo jausmai jums. Na, yra romantika, yra rami romantika, yra įsimylėjimas, viskas tvarkoj. Yra pusiausvyra santykiuose, tik truputėlį gali vienas mažas niuansas atsirasti rutina. Dėl ko? Na, va, dėl to finansinių problemų, na, galbūt kai kada finansinės problemos įtampa duoda nervingumą ir sveikatos dar problemų. Ir jūs, jeigu toliau jūs vidiniai taip pradėsite užsisklęsti labiau ir jisai, kažkoks yra pojūtis, jisai jaučia, kad jisai kažko nežino, kažkas yra neaišku. Va, ir jis nori sužinoti, jis šniukštinėja. Dabar, ką jisai planuoja daryti, kokie jo planai? Na, jis nori vis vien kažkokiu tai naujoviu. Kažkokiu tai naujoviu, nori išsiaiškinti, nori ateitį sutvarkyti, jis turi vilčių. Jis turi vilčių, kad jis gudriai išspręsti kažkokį tai finansinį klausimą, kad bus kažkoks pasirinkimas, kad pavyks suderinti meilę ir pinigus, kad bus kažkoks tai šansas ir finansinis ir šiaip jums šansas. Žodžiu, aš šitą kortų skaitimą, kadangi dabar jau pabaigoje iškrito puiki korta, šansų finansų ir apskritai šansų davimo kortą, aš šitą kortų skaitimą apie santykius palieku jums kaip šansą, kaip pusiau tokį ritualinį, kad tiesiog, tegu visata padaro viską, kad jums būtų šansas derinti meilę, pinigus, žodžiu, visą situaciją, kuri dabar jums yra kebli dėl finansų ir dėl meilės reikalų. Dėl tų visų baimių. Tai va, po truputėlį duozuokit ir kažką tai sakykit, bet turite taip viską sumodeliuoti, taip sugalvoti, tokį laiką parinkti, tokius žodžius sugalvoti, kad jisai nesuprastų, kad jūs, žodžiu, esate kažkiek, nors kiek blogesnė, jūs turite išlikti tokia pat nuostabi, graži, gera, sažininga, atvira jo akise, kokia buvote. Jūs turite labai gudriai viską apgalvoti, kad jo nenuvilti, kad jisai jumis nenusiviltų kaip žmogumi, kaip moterimi, kad jis toliau galėtų jumis pasitikėti. Ar jisai pasitikės jumis, kai jūs po truputėlį pasakysite? Na, vis tiek, aistra jums išliks. Spaudimai, finansai, jūs, paslaptis dar kažkokia tai moteris. Kas ta moteris? Šios informacija kažkokia. Kaip be būtų, šiek tiek jo nuomonė apie jūs pasikeis. Mažumėlė užaukštintos fantazijos bus sugriautos. Kas labiausiai nukentės? Va, tas lengvumas toks nukentės. Prasidės strategavimas naujas ir šiek tiek baimės dėl pinigų ir dėl jūsų statuso ilgalaikio kaip imperatorienės. Dabar... Jis, žinoma, susierzins. Kaip be būtų, jūs turite išlaikyti tą balansą, lygiai kaip sako fiskalinis skardis, ar ne, kažkokioje ekonomikoje. Tiek kelti kainą, kad, reiškia, nuo skardžio dar žmonija nenukristų, ar ne, dar sugebėtų būti moki. Tai, žodžiu, jūs turite taip irgi, kaip tas fiskalinis skardis,
tiek pateikti, padozuoti informacijos, kad dar nebūtumėt nukritusi nuo to skardžio, tai yra paraleliai nebūtumėt kritusi moteris jo akise. Tai vat turite va tą labai labai subtilią ribą išlaikyti. Va, nes aistra jums tebėra, noras su jumis būti yra. Nesugalvokite didelę dozę informacijos jam pasakyti, kad jį visiškai primušt, kaip sakyti, psichologiškai. Truputėlį. Dabar paklausiu taip, ar būtų gerai radus tinkamą laiką, nes ten rodo arba dozavimą, arba laiko radimą, vat patempimą dar laiko ir radimą tinkamą laiką. Jeigu viską jam pasakyti, nutempus ir radus tinkamą laiką. Aha, tai rodo likimo ratą, daug įvykių. Tai yra apskritai fortūnos, sėkmės ratas. Žinote, jūs galite, jeigu visą informaciją jam suklosite, bijau gali santykiai sunkiai atlaikyti, todėl kad rodo sudėtingą įvykių eigą. Todėl būtų tikslingiau kaip nors vis vien sumodeliuoti situaciją, kad jūs vat, vis tiek vat, taip sumanipuliuoti ir jam pateikti, kad jūs pasirodytumėt jo akise kuo mažiau kalta, kuo mažiau kažką slepinti, kuo mažiau, kad jūs, kaip sakyti, kad ir kokią tą paslaptį ten turite dėl savo tų finansinių bėdų, kad jums vis vien eitų tą savo kailį nors kaip išskalbti, suprantate? Labai labai reikia pateikti atsargiai. Reiktų pasakyti viską per artimiausius 3 mėnesius. Rodo informacija. Būtų neblogai. Bet valdant situaciją, tai rodo, na, vadžias savo rankoje, įtemptai laikyti. Ir su meile informaciją pasakyti. Eina sunkumas, baimės, patirtis, aiškumas, finansai ir vėl šansas. Dar kartą palieku jūs su šansu sėkmingai sugebėti pasakyti tinkamų laikų tam žmogui informaciją ir išsisukti iš keblių padėčių, kad jūs neliktumėte nuslėpusi, melavusi ir taip toliau ir panašiai, kad nebūtumėte iš jo pusės apkaltinta, kad jisai nenusiviltų jumis ir panašiai. Nes jeigu dings pasitikėjimas, padarysit klaidą, aišku, santykiai tada na, pakimba ant pavojingos ribos. Toliau. Pereinu prie finansų. Kaip per artimiausius 3 mėnesius atrodys jūsų finansiniai reikalai. Esmė. Kažkoks žmogus susijęs su stabilumu, namais, pastatu, dar kažkuo tai. Kur tie namai? Kažkur jūs turite vykti, arba tas žmogus turi atvykti. Kažką išsiaiškinti. Laukite aiškumo kažkokiuose savo finansiniuose reikaluose iš tam tikro žmogaus. Aha.
Kokie pliusai per tą laikotarpį jūsų finansiniuose reikaluose bus? Nelabai pliusų matau. Matau, kad laukite kažkokios tai informacijos su baime ir neaiškumu apie finansus. Kažkokio galbūt finansinio pervedimo pliusai kažkokie. Tai galbūt vis dėlto kažkiek finansai vaikščios iš sąskaitos į sąskaitą, dar kažkur tai. Vat kažkokie tai finansiniai balansai, bet jie ne iki galo aiškus. Tai dar susiek su kažkokia tai moterimi yra, kas ta moteris. Kažkaip yra sustoję. Sustoję finansai ir yra kažkaip neaiški. Yra taupimas, pinigų nepakanka. Aha. Didžiausi pliusai tame, kad neprarasti daugiau. Žodžiu, aš pelno nematau per ateinančius 3 mėnesius jokio. Pagerėjimo nematau. Ryškaus pablogėjimo gal ir nebus, bet sakau, nei ryškaus pagerėjimo, pablogėjimo nebus. Reikia tik stengtis išlaikyti tas pozicijas, kokias yra dabar. Svarbiausia išlaukti ir išlaikyti. Aišku, baimių yra. Emocinis nestabilumas ir neaiškumas, yra toliau sukaustimas ir stengimasis išlaikyti. Tai vat pliusai tik tokie, didžiausi pliusai, kad išlaukti tuos 3 mėnesius ir išlaikyti tą finansinį balansą, stabilumą, koks yra dabar. Pelno nebus, stengtis, kad tik praradimų nebūtų didesnių. Toliau minusai. Na, minusai jau viskas, kas iš praeities dedasi ir vis dedasi, kaupiasi, nėra, taip, tai kas iš praeities. Visi minusai, kurie gali būti šiandien finansuose, vėl kas iš praeities. Tai antikvarinės eina kortos, tai susiję vėl su darbu, pinigais, žmonėmis, apmokymais, organizacija, sąžiningomis išmokomis. Labai daug reikia valios pastangų ir yra sunku labai. Neužtenka tiesiog valios pastangų ir energijos ir visokių žmonių resursų, finansinių resursų. Tai yra, aišku, minusai. Neužtenka tiesiog darbe valios resursų, kai kuriems gal žmonėms geranoriškumo. Reiškia padėti jums tą finansinį balansą išlaikyti. Tai yra. Čia nėra omeny turima jūsų asmeninio gyvenimo ir žmogaus, su kurio gyvenate. Čia šiau žiūriu žmonės, kurie toliau nuo jūsų yra. Tai yra bankai, finansai, žmonės, kurie apskritai yra priklausomi, nepriklausomi, tokie kažkur jūsų darbe, versle, karjeroj, šalia jūsų finansų. Tai va. Ir dar minusai tame, kad jeigu tai yra bankinė finansinė organizacija ir laiko kažkokios, jeigu skolos paskolos, laiko viską savo rankose ir dėja, jinai nerizikuos. Nerizikuos. O pliusai tame, kad labai labai teks stengtis ir gali pavykti išlaikyti taip, kaip yra, kad dar nepablogėtų kas nors. Bet stipraus pagerėjimo stipraus irgi nematau. Iš praeities problemos vis vien lenda ir jos niekur nedingsta dėje. Toliau dar aš norėčiau pažiūrėti, ar kada nors, kad ir vėliau šiek tiek, na, per metus laiko, finansinis stabilumas didesnis bus ar ne. Rodo laukimą. Laukimas ir vėl laukimas. Tai vadinasi, gali tas dar ilgiau negu 3 mėnesiai kažkoks finansinio stabilumo laukimas užsitęsti.
aktyvumo nėra, yra neramus laukimas, kada bus rezultatai ir tikėjimasis rezultatų. Taip kad korta tokia, kad bent jau duoda tokį pliusą, kad nerodo mažėjimo, griūties, dar kažkokių tai blogėjimų. Viskas gali daugmaž tęstis dar vienodai ir panašiai, kad tik pablogėjimo nebūtų. Toliau noriu pažiūrėti dėl jūsų pačios emocinės būsenos, kaip jūs pati laikotės. Eina aiškumo arba vaiko korta, jums trūksta arba aiškumo, arba kažkokiu tai... Na, aišku, čia antras planas giminės vaikai artimieji, bet aiškumas su jūsų vyriškiu. Tai jūsų visa prasčiausia nuotaika ir prasčiausia emocinė būklė, tai duoda aiškumas, aiškinimasis su vyriškiu. Vat matyta paslaptis, ko jis nežino, jums yra sunkiausia. Va, ir vėl nepadaryk kvailų dalykų, eina vėl kvailio korta. Bijote kažką tai kvailai pasakyti, kvailai pasielgti. Tai va dėl to jūsų kenčia ir emocinė būklė, ypatingai. Dar kartą verčiasi. Ar jūs turite šansų išsikapstyti? Na, eina tokia korta valia, viską laikyti savo rankose, kontroliuoti, ką aš jau sakiau. Eiti viena kryptim, nepaklysti, neišklysti ir viskas. Eiti savo tikslu. Ir tai esate jūs. Jūs ir tik jūs galite susitvarkyti, viską laikydama ir toliau kontrolėje. Kortos griūties nerodo, vadinasi, pirmin. Imkit save į rankas ir pirmin. Laikykitės. Turite išlaukti periodą tada. Artimi žmonės. Šventikas rodo. Kažkur toliau galbūt artimi žmonės. Gal jie turi atvykti. Ir pauzė dabar rodo. Gal su savo labai artimais kraujo giminaičiais turite nuotolį ir kažkokią pauzę dabar. Kur pliusai? Pliusai, kad jūs pati valdote situaciją, bet jaučiatės blogai. Nors valdote situaciją, bet jaučiatės blogai. Turėkite omeny, kad giliau kristi nebimanoma, reikia kilti aukščiau, eina darbinė korta. Ar pagerės santykiai su artimaisiais? Pagerės. Kada? Kai bus kažkoks tai išėjimas. Nusinulinimas ir pradėjimas iš naujo, ateis kažkokia tai riba. Ar jinai ateis per tos 3 mėnesius? O kažkoks tai išvykimas, išėjimas yra. Kažkokia turi situacija pasikeisti. Nerodo kada, bet rodo kažkokį tai išvykimą. Ryšio ieškojimą. Minusai. Minusai tai vėl tie patys, todėl kad laukimas. Mažai dabar yra aktyvumo, mažai ką galite padaryti, mažai kas vyksta. Visur yra kažkodėl tai pauzės. Bendravimo su artimaisiais žmonėmis irgi yra kažkokios tai pauzės. Tačiau ateis laikas, kai santykiai pašiltės ir pagerės. Dėl to nepergyvenkite. Jūs minėjote, kad jūs kaip ir palikta viena, bet tai nėra amžiams. Ateis situacija, kada jūs vėl turėsite šiltus santykius, atšildysite santykius su savo artimaisiais ten vaikais, kas yra jūsų šeima, kas yra jums mėly, dėl ko jums skauda širdį, kas jums svarbu. Baigiant, dar noriu pažiūrėti, ko jums reikia saugotis per šitą laikotarpį.
Na, kažkoks tai vyriškis ir dokumentai. Teismai, dokumentai valdiškos įstaigos, su kuo tai susiję, su kažkokia tai pabaiga. Žodžiu, jums reikia saugotis kažkokio tai vyriškio, kažkoks gali būti antstolis, gali būti teismas, gali būti kažkoks tai valdiškos įstaigos atstovas, kuris gali situacijai jūsų pakenkti. Ir toliau eina slapti dalykai, gal kokie patikrinimai. Žodžiu, būkit atsargi visur su finansais, deklaracijom kokiom nors, slaptom buhalterijom, jeigu tokias turite, apsižiūrėkite visus va tokius galus. Taip pat jums reikia saugotis tas, kas neaišku. Kas čia per paslaptis? Kokios organizacijos, machinacijos, informacija dėl pinigų. Beje, dar turėkite omeny, kad jeigu tai yra iš artimų kokių nors žmonių, draugų rato, tai irgi nebūkite labai atvira su kokiais nors, na, artimais žmonėmis, pavyzdžiui, jo giminėmis, kaimynais, bendrais draugais. Na, kad tiesiog ta kažkokia tai slapta informacija kažkokia jums nepakenktų. Toliau. Į ką jums, koks būtų kortų baigiant patarimas, į ką labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį? Į naujausias technologijas planus. Į kažką tai naujo. Kvailus kažkokius tai ginčius niekur nesivelti. Beje, su vaikais, jeigu tai su vaikais kažkokie ginčiai vyksta, tai irgi patarimas, kad reiktų ramiau, nes čia dėl finansų eina nuotoliniu būdu netgi susirašinėjimas nemalonu su kažkuo, su vaikais gali būti. Ir vėl dėl vertinimo, dėl situacijos vertinimo. Ir vis dėlto eina kaip patarimas kantrybės, stiprybės, darbų, teisingų sprendimų, teisingos situacijos vertinimo ir išlaukti dar tam tikrą laikotarpį. Būti atsargi su teismais, dokumentais, valdiškom įstaigom, taip pat su artimais žmonėm, kurie gali sužinoti informaciją, kurios nereikėtų jiems žinoti. Ir išlaukti dar šitą momentą, išlaukti. Tai va, tokios yra kortos, toks yra kortų matymai ir patarimai jums. Ar apskritai baigiant noriu paskutinę kortą padėti. Kas gero nutiks jums per artimiausius 3 mėnesius? Turite laikyti viską savo rankose, ne pirmą kartą krenta šita korta. Ar kažkas, kažkur vyksite, ar kažkas atvyks, arba tiesiog turėsite išlaikyti tą situaciją ir jums pavyks. Jums turi pavykti pagal šitą kortą išlaikyti situaciją, jeigu laikysitės patarimų. Taip va, saugokitės, ko reikia saugotis, dozuokit informaciją, nesakykit, ko nereikia sakyti, viską apgalvokit, apskaičiuokit ir viską kontroliuokit. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų, savalaikių sprendimų laiku, teisingų ir laikų žodžių pasakytų, kam reikia, ir patylėjimų, kai reikia patylėti, tai to aš jums labai linkiu ir tada situacija susimodeliuos jūsų naudai. Baigdama dar kartą apkabinu, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.